Varžybų analizę pradėkime nuo vakaro žvaigždžių. James Anderson pelnė 27, o Keith Langford 24 taškus. Unix lyderis karts nuo karto pasinaudodavo komandos draugų užtvaromis ir greitomis kontratakomis. Bet geriausiai jam sekėsi situacijose vienas prieš vieną. Nors varžybų galėjai tuo ir piknaudžiavo, bet Langford sugebėdavo be didesnių problemų prasiveržti link krepšio ir lengvai pelnyti taškus. Žalgirio gynėjams jis buvo galvos skausmas, nes jį gindavo per arti, nenorėdami prasileisti tritaškio. Arba per toli, nenorėdami leisti veržtis po krepšiu. Anderson irgi pavyko išnaudoti išlindimą iš užtvarų, bei žaidimą vienas prieš vieną. Jo išskirtinumas buvo greitos kontratakos, kuriomis bent jau pirmoje varžybų dalyje jis efektyviai draskė Unix gynybą. O varžovams pabandžius prieš šį gynybą tiesiog dvigubinti, Anderson pademonstravo savo neprastus kamuolio perdavimo sugebėjimus. Varžybos halėje atskleidė vieną įdomų faktą. Unix nemėgsta atlikinėti derinių. Pakankamai dažnai jie tiesiog išleisdavo sunkų į kraštą, kuris gali pataikyti iš toli, ir žaisdavo 2 prieš 2. Ir tikrai nekartą sulaukė teigiamų rezultatų. Ginti 2 prieš 2 ypač nepatiko Artūrui Gudaičiui. Čia jį per lengvai apeina Curtis. O čia jis per agresyviai išlenda ir nesudaro jokių kliučių varžovo perdavimui. Tačiau viską susumavus, ši taktika buvo neigiama, kadangi dauguma atvejų Žalgiris sugebėdavo ją labai paprastai sustabdyti. Ir kai pirminė užtvara nepasiteisindavo, likdavo tik sudėtingi metimai. Eilė Žalgiriui, kuris kitaip negu Unix savo derinius mėgsta. Žinoma, kaip visada buvo 2 prieš 2, vienintelis įdomesnis dalykas buvo beveik visiškas šio elemento užstrigimas antroje varžybų pusėje. Žaidėjai tiesiog nebesugebėdavo priimti gerų sprendimų arba užbaigti vidutiniško sudėtingumo atakų. Ir kaip visada, buvo žaidimas po krepšiu, kuris šiose varžybose nebuvo patikimas ginklas. Edgaras Ulanovas prieš žemesnius gynėjus atrodė gerai. Tačiau aukštaūgiams sekėsi prasčiau. Iš varžovų juos turbūt labiausiai trikdė Dior Fisher, kuris sugebėdavo gintis individualiai bei tinkamu momentu suteikti pagalbą komandos draugams. Nors girdėjote tik apie vieną, iš tikrųjų halėje susitiko du rimti metikai. Antrasis iš jų buvo Vadim Panin. Šis krepšininkas sugebėjo puikiai išnaudoti Žalgirio žaidėjų klaidas gynyboje ir pataikyti 3 tritaškius antrajame kėlinyje. Abu žaidėjai bėga prie Langford,
Anderson prameta sudėtingą metimą ir į gynybą lengva ristelė grįžtantys aukštaugiai net nemato ties tritaškių stovinčio snaiperio. Curtis labai paprastai įvykė Kariniausko gynybą, Vene priverstas padėti ir Panin eilinį kartą laisvas. Žinoma, kito snaiperio pavardė yra Milaknis, kurio situacija buvo šiek tiek kitokia. Taip, prasta Unix gynyba prisidėjo prie dviejų jo tritaškių. Curtis iš radaro pameta dar nesenai tritaškį pataikiusi metiką, White kažkodėl tai palieka tiesiog degantį žaidėją, tam kad padėtų ginti ant ledo čiužinėjantį Lipkevičių. Tačiau likę du metimai, kuriuos pataikė Milaknis, buvo paties žaidėjo nuopelnas. Trumpai apie gynybą. Nei viena komanda toje aikštelės pusėje stebuklų nerodė. Lekavičius kažkodėl susikeičia ginamaisiais su Jankūnu ir dėl to gynybui pavirtus chaosu, Unix užsidirba baudos metimus. Nei vienas iš Unix aukštaugių neseka kamolio ir nepadeda Panin. Ulanovas net nepristabdo Langford greitoje kontratakoje. Mavrokedilis pramiega po krepšių kertantį Jankūną ir leidžia jam atkovoti kamuolį. Tačiau Unix nelaimiai, Vaidas Karniauskas sugebėjo varžybų pabaigoje pademonstruoti porą geros gynybos pavyzdžių, kurie ir sutrukdė Unix lyginti rezultatą. Kalbant apie polimą, nieko naujo. Žalgiris vis dar stringa varžybų pabaigoje. Šiose varžybose tai pasireiškė užtvaromis, kurios nieko neliečia, nesugebėjimu išsirinkti tinkamos pusės žaidžiant 2 prieš 2, bei per artimų stovėjimų komandos draugo prasiveržimo kelyje. Bet kaip ir varžybose su Lietuvos rytu, skaudžiausiai Žalgirio varžovams kirto neišnaudotos progos. Čia jau nėra ką analizuoti. Dėkui, kad žiūrėjote. Jeigu patiko, ką matėte, užsiprenumeruokite šį kanalą, paspausdami tą didelį geltoną mygtuką. Taip pat nepamirškite pasidalinti šio vaizdo įrašu su kitais ir peržiūrėti kitas laidas. Pastebėjimai, kontrargumentai ir pasiūlymai, kaip visada, laukiami komentaruose. Čia buvo laida Coast to Coast su kitokiu požiūriu į krepšinį. Iki ir tebūnie krepšinio dievai su jumis.